gerų žmogų gerimų. Žmogus treniravo net ne krepšininkus ir žmonės, man tas labiausiai imponavo. O pats Rygus buvo treneris? Klausimės, aš jau nekikai vaikus. Labai mandagus, geras vaikas, bet jis buvo, kaip čia pasakyti, vėlyvo brendimo. Gražiai sudėtas, jis paskui kaip jau augo, jau čia matės, kad jis bus ir dvimetrinis, ir taip, kad va, kažkur tai, bet jis kažkur tai lyg tai gėdydavosi ką, o tik tik nahaleškesni, kai išleidi, tai a, tu, ta, nu, Tomai, ką tu čia, a, tas Tomas susijaudinis, tai klaidą padaro, tai jie, o čia, to jau burba. Ir ot man, kaip žiūrėjau, dabar, kaip Masiulis ot vadovavo komandai, tai apdovanojimas jo, ir jis sako, ačiū, bet čia ne vien mano nuopelnas, čia ir pirmųjų trenerių. Jūsų žmona Ingrida vis dar žaidžia krepšinį? Dabar jau nebežaidžia. O ar ateina palaikyti jūsų treniruojamos komandos čia į Kaustos salę? Gerai galimybė visą laiką, kad jis įsirgo ir stebi mano trenerio karjerą. Pasakyti šiandien su Tomu. Tomas, man atsitakyčių komandą laimėjome. Kokias vyro ryškiausias teigiamas ir neigiamas savybės įskirtumas? Teigiamas visų pirma kantrybė, dirbti darbštumas. Čia tas požiūrės gyvenimą, domėjimas viskuo, atsidumas, pagalba kitiems. Kaip apmūdintumėt savo trenės? Griežtas, lygus? Geras. Ką daugiau galima pasakyti? Žmogus su patirtim, autoritetą gerą komandą. Klausom, matot, rezultatai yra. Ramus, protingas, ką reikia visada pasako. Mūsų treneris Tomas Masiulis. Griežtas, lygus, koks treniruotės jis buvo? Šiaip žmogiškas labai treneris. Na, čia, aišku, viena reiklus, nes čia trenerio vienas kaudųjų brožų, bet šiaip darbos išveikėti nėra despotas. O žaisime tik vienas prieš vieną? Nežinau, mano pasiekimai kaip ir mažesni dar negu trenerio, tai nemanau. Galant jėgos jaunystės galėčiau aš kažką padaryti, bet buvo tikrai. Na, nebandžiau savo Eurolygos čempionų, dar tai abejoju, kad apdaryčiau.